Kovo 14-oji Vilnius Siemens Arena. Pasaulinis turnyras KOK World Grand Prix 2020. Vidutinio svorio Grand Prix ketvertukas. Ilgai laukta dvikova. Matas Pultaražinskas prieš Dovydą Rimkų Rimkenzo. Pajėgiausias Lietuvos sunkio svoris Tomas Pakutinskas ir daugelis kitų. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga Bushido Angels komanda. Kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Bilietus platina tiketa. Daugiau informacijos bushido.lt. Na ką, ir šiuo metu mes esame Kauno sporto klube Dain Ralfas, kur treniruotės įkarštyje tiesiog pagavome vieną iš kovotojų, tai yra Deividas Kaklauskas. Sveikas, Deividai. Yeah. Sakyk, ar kiekvieną dieną treniruojas? Jo, dabar ypač prieš varžybas tai pasidarėm tokį ritmą, kad sportuojam kiekvieną dieną, šeštadienį krosas, o sekmadienis polisis savotiškas. Treniruočių dalis, kuri reikalinga pasiruošti varžybom, kuri tau yra lengviausia, maloniausia, o kuri yra sunkiausia? Maničiau, lengviausia yra kaip ir technika, aišku, sunkiausia yra pasiruošimas fizinis, ta prasme, ir svorio metimas vienas iš sunkesnių dalykų. Kalbant apie svorio metimą, daugelis kovotojų sako, kad tenka numesti tikrai ne po vieną ir ne po du kilogramus. Paprastai, kiek kilogramų tu meti ruošiantis varžyboms? Nu, priklauso nuo to, kiek apsileidžiu, bet nu, šiai kovai man daug nereikės mesti, gal apie kokius 3-4 kilogramus, bet šiaip yra tekę mesti ir 10 ir 12 kilogramų. Na, kovinių minų gerbėjai tave atsimena iš ankstesnių tavo kovų, paskui tu padarėjai tokią savotišką lyg ir pertrauką, ar ne, ar aš klystu? Taip, nes nu, vis tiek taip yra, kad nu, Lietuvoje vien iš kovos menų nu, yra sunku gyventi, reikia kažką daugiau daryti, tai tiesiog buvau mylindęs į darbus ir laikui bėgant pasilgau aš tų kovos menų ir... Ir dabar jau gaunasi suderinti darbą ir kovos menus, ar ne? Jo, net kol, sakykime, kol studijavau, tai dar iš viso sunku buvo, bet dabar jau, sakykime, nesu studentas, tai jau kur kas lengviau derinti tą grafiką. Kalbant apie darbus, ar ne, po kelių straipsnių tu klijuojam buhalterio etiketę. Ar tu labai gerai apskaičiuoji smūgius ringe kovodamas, ar tai yra susijęs su tavo tiesioginiu darbu? Tai yra mano tiesiog tiesioginis darbas, bet nu, žurnalistai tiesiog iškėlė tą dalyką, kad aš buhalteris. Nors aš kovotojas esu iš daug anksčiau. O, sakykim, kodėl vat, buhalterija, kodėl tokia specialybė, finansai, ar tu nuo jaunystės, nuo mažens buvai linkęs skaičiuoti viską, tau skaičiai patiko? Nežinau, galbūt čia gavosi toksai kaip ir spontaniškas sprendimas, nes atėjo tas laikotarpis, kai reikėjo rinktis, kur studijuoti. Aišku, galvojau iš pradžių apie Lietuvos sporto universitetą, bet paskui pagalvojau, kad nu, galbūt sunku bus Lietuvoje vien iš sporto, tai pasirinkau finansų sritį. Sakykim, bendradarbiai, kolegos, kaip jie vertina tavo tokią, sakykim, užklasinę veiklą, sportą ir ne tik, kad tu sportuoji savo malonumą, bet tu ruošiesi varžybom, dalyvauji varžybose? Oi, vertina labai teigiamai, palaiko, viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja, gerai, pakalbėkime apie artėjančią kovą. Siemens arenoje kovo 14 dieną tave kovinių menų gerbėjai išvys ringė ir toks neįlinis priešininkas tau teko. Nu jo, tavras, neįlinė... Asmenybė, persona. Taip. Bet, nu, ruošiamės. Arnoldas Misiūnas, žiūrovams atskleidžiam, taip, Arnoldas Misiūnas, žinomas Lietuvos kovotojas, bus Deivido Kaklausko priešininkas. Arnoldas gi nusprendė padaryti pertrauką MMA kovose, kuriem, kaip jis pasakė, nelabai paskutiniu metu sekėsi ir sako, aš toks esu labiau smūgiuotojas, tai parodysiu, ką galiu smūginėje technikoje. Tavo kelias kaip kovotojo, ar ne, stovėsenoje ir MMA, tu ir MMA kovose turi patirties? Jo, MMA kovose aš turėjęs esu dvi kovas. Pirmą kovą, tarsi man labai pasisekė, tarsi pavyko laimėti pirmam raunde. O antrą kovą, nu, teko pripažinti priešininko pranašumą, nes išnaudojo mano graplingo spragą. O tai po šių dviejų kovų tu nusprendė, kad gal MMA nebandysi, tiesiog darysi tai, kad tu sugebi geriausia ir kovosiu stovėsenoj. Taip, nes nu, vis tiek tarsi reikia, tarsi daug metų treniruotis į rimtynės, bet nu, aš esu stovėsenos kovotojas, tai dėl to grįžtų į K1. Na, Arnoldas Misiūnas tokia, kaip ir sakėme, gana ryški asmenybė, pakankamai ryškiai jis reiškės ir socialiniuose tinkluose. Galima sakyti, net savotiška Instagramo žvaigždė, nes turi ir daug sekėjų ir jo postai sulaukia daugybės laikų. Tavo požiūris į kovotojo sąryšį su socialiniais tinklais? Na, aš manau, kad nu, jis eina teisinga linkme vis tiek. Ta prasme, populiarumas yra
gerai, ta prasme, ir, nu, nežinau, nu čia, jo reikalas čia iš tikrųjų, aš negaliu kažką komentuoti dėl to. Tu toks, vat, kalbi santūriai su šypsena visada, ar norėtum kažką tai Arnoldui perduoti? Kažkokia tai nusiųsti žinutė, kad jis galbūt atkreiptų dėmesį vieną ar kitą pasiruošimą. Vis tiek, tavo patirtis kaip stovėsenos kovoto, kiek tu kovų iš viso turėjęs? Aš kažkur apie gal 60 kovų su boksu kažkur apie. Taip, tai sakykim, galbūt patarimą kokį jam turi? Oi, ne, aš esu iš tų žmonių, kur niega. Nu, aš nešnekėsiu prieš kovą, ta prasme, bus kova ir išsiaiškinsim. Tiesiog aš nenoriu būti McGregoras, sakykime, kad ir su to pačiu Habibo atveju, kad prisišnekėti prieš kovą. Bus kova, nu ir išsiaiškinsim, manau. Labai gerai. Tai dar keletas klausimų apie tave patį kaip kovotoje. Kas tave atvedė į kovinius menus? Kada tu pajutai, kad vat, nori savo gyvenimą kažkaip vienaip ar kitaip susieti su koviniu sportu? Atėjau iš viso iš tikro gan spontaniškai taip. Aš kaip buvau jaunas, nu, aš turėjau, sakykime, tokių sveikatos problemų. Turėjau tas nedidelį antsvorį. Ir nu, kažkaip visi laikai ir aš nu, kompleksuodavau dėl to. Ir to pasiekoje aš sugalvojau tiesiog ateiti į sporto salę. Pirmas mano tikslas, aišku, buvo ateiti ir sustiprėti tiek fiziškai, numesti svorio, geriau atrodyti. Aišku, aš atėjau čia į sporto klubą, tarsi, numečiau aš to svorio, pradėjau domėtis kovos menais daugiau. Ir iš pradžių mėgėjų varžybose vieną po kitos ir paskui tiesiog labai užkabino. Pajutau, kad man to reikia. O kokia kova tavo buvo pati įsimintiniausia? Bet, sakykime, vis tiek 60 kovų, skaitant ir mėgėjų, ir bokso, ir panašiai, vis tiek kažkuri kova tau buvo įsimintina dėl vienokių ar tokių kitokių ypatybių. Ar kur tu galvoji, kad priešingas labai stiprus ir svarbu atsilaikyti, tu laimėjai, galbūt kur tavo pergalė buvo kažkoks tai wow, įspūdingas nokautas, ar kažkokios kitos ypatybės, kas lėmė, kad tau ta kova vat, kartos nuo karto atsimena visą laiką. Aišku, aš visą laiką prisimenu savo pirmąją MMA kovą, nes, nu, ganėtin didelis jaudulys buvo prieš tai, nes vis tiek kažkas buvo nu, naujo, neįprasto. Aišku, pavyko man tada laimėti, tarsi, nu, ir aš ją labai, tarsi, atsimenu, nes, nu, savotiškas pirmas kartas buvo MMA ringe. Savotiškas challenge'as, ar ne? Ja, savotiškas iššūkis savo prieš save, kad patikrinti save ar galiu MMA pamėginti. Na kągi, tu pakankamai jaunas kovotojas, bet turintis jau tikrai stiprų kovų bagažą. Ką tu galėtum patarti jaunimui, kuris galvoja, ar čia verta kovinius menus sportuoti, ką man tai duos ir panašiai. Vat, kokie yra vat, tavo tokie auksiniai patarimai jauniems žmonėms? Dėl kas liečia jaunimą, tai vienareikšmiškai kiekvienam rekomenduočiau ateiti sportuoti. Nebūtinai kovos menus, bet aplamai sportas, ta prasme, tave visto kaip asmenybė. Ta prasme, ir tavo disciplina tau suformuoja, ir tavo mąstymas pasidaro tiesiog platesnis. Tu kaip žmogus tobulėjai. Na kągi, Deividai, iš tikrųjų labai buvo įdomu pasišnekėti. Aš manau, kad tavo kolegos jau įpusėjo treniruotę, turėtum prie jų prisijungti, ar ne? Tai noriu palinkėti tau kuo didžiausios sėkmės, o gerbiamim žiūrovams norėtume panonsuoti, kad kovo 14 dieną Vilniaus Siemens arenoje KOK World Grand Prix turnyras, kuriame Deividas Kaklauskas su Arnoldu Misiūnu. Dabar parodžiau savo firminę kombinaciją, tai aš mėgstu pradėti kairę ranką į kepinis ir dešinį galvą ir tada pagal situaciją spręsti, jeigu priešininkas arti, tai paprasta kelia, o jeigu toliau, tai žirklutės. Sakydama žirklutės, turiu omeny, kad su vienu keliu, ta prasme, išmetu į orą, pagrasinu, o kitą paleidžiu. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Taigi šiuo metu pakalbėjome su Deividu Kaklausku ir jis jau pradėjo ruoštis kovo mėnesio 14 dienai Siemens Arenos kovai. Deividas šiuo metu atidirbinėja smūgus, o šalia manęs sporto klubo Dainralfas įkūrėjas ir Deivido Kaklausko treneris Dainius Daukšas. Sveiki, Dainiau. Sveiki. Apie artėjančią kovą truputėlį. Priešininkas, kaip ir su Deividu, kalbėjom, na, charizmatišką asmenybę, Arnoldas Misiūnas, kuris, kalbant apie mama kovose, dabar nusprendė ten padaryti pertrauką ir sako, aš toks esu labiau galbūt smūgiuotojas, kovotojas. Kaip vertinate vat, šią kovą? Kokios prognozės? Nu, kiekviena kova yra kova ir, manau, reikia atsakingai ruoštis kiekvienai, nesvarbu, koks kovotojas bebūtų, ar naujokas, ar nenaujokas. O Arnoldas, tai aiškiai, jisai fiziškai stiprus ir tikrai Deividui bus ką veikti, aš nesakau, kad čia ta kova, čia jau jis greit laimės, nesvarbu, kad bagažas yra pasididesnis. Manau, kad kiekvieno svarbu pasiruošimas, ar tu bagažą ten didesnį turi ar mažesnį, bet jeigu tu neatsakingai ruošiesi, tai su to dideliu bagažu išeit namo gali, žinai.
Na kągi, turime dar mėnesį laiko iki kovo 14 dienos, iki KOK World Grand Prix turnyro Siemens arenoje. Koks laukia Deivido pasiruošimas tą paskutinį mėnesį? Ar tai bus įtemptos alinančios treniruotės, ar bus daugiau technikos atidirbinėjimas? Kokią strategiją taikysit? Greičio, duosim visiems greičio treniruotę. Pagreitit viską. Kad greitesnis būtų. Supratau. Na kągi, Dainiau, ačiū labai. Grįžtame į treniruotę. Deividas Kaklauskas prieš Arnoldą Misiūną. Intriguojantį dvikovą. Tuk, tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.